Labas vakaras. Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Ketvirtadienio naujienos trumpai. Marijampolės apylinkės teisme smarkiai sumažėjo civilinių bylų. Deja, baudžiamųjų kiekis stabilus. Keliuose jau prasidėjo vasaros sezonas. Marijampoliečiai tam dar tik rengiasi. Marijampolės Sūduva Lietuvos moterų krepšinio lygoje šiemet kovos tik dėl bronzos. Siekiant sumažinti biurokratiją ir palengvinti žmogui prieigą prie teisingumo, buvo reformuoti šalies teismai. Kokią reikšmę reforma turi geresniam teisingumo vykdymui, kas trukdo kokybiškesniam ir spartesniam bylų ištyrimui? Jūsų dėmesį į pokalbis su Marijampolės teismo pirmininku Laimondu Noreika. Siekiant sumažinti biurokratiją, palengvinti žmonių prieigą prie teisingumo ir užtikrinti sklandesnį teismo procesą, buvo reformuoti šalies teismai. Vietoj buvusių 49 dabar veikia tik 12. Vienas iš jų – Marijampolės apylinkės teismas. Prie buvusio Marijampolės rajono apylinkės teismo reformos metu yra prijungti 3 kiti teismai. Tai Vilkaviškio rajono apylinkės teismas, Šakių rajono apylinkės teismas ir Jurbarko rajono apylinkės teismas. Na, jie prisijungė prie mūsų, atidavė visas savo teises ir nuo sausio 2 dienos mes figuruojam kaip naujas juridinis asmuo, tai yra Marijampolės apylinkės teismas, yra valstybės valdymo aparato piginimas, vienas dalykas. Antras dalykas, tai bylos, kaip buvo nagrinėjamos, taip ir nagrinėjamos, kadangi įstatyme kaip ir liko, tai nepakito teismingumas, bylos, kurios yra teismingos, tik tai jas nagrinėja tų pačių, tik tai kitaip vadinamų teismo rūmų teisėjai, bet mes praktika, vyksta formavimas praktikos, administracinis vadovavimas teismams vyksta jau iš vienų rūmų. Na ir atsirado galbūt tokia naujovė, kad pilietis, kuris ketina inicijuoti, na, tai liečia daugiausia civilinį procesą, yra tam tikros buvo anksčiau teismingumo taisyklės, kad reikalavo paduoti ieškinį, tarkime, pagal atsakovo turto buvimo vietą ar panašiai. Tai po reformos asmeniui inicijuoti procesą tapo lengviau ir patogiau. Jis gali pareiškimą dėl bylos inicijavimo, savo ieškinį ar pareiškimą dėl kito kažkokio klausimo paduoti bet kuriuose teismo rūmuose. Tikimasi, kad reforma leis suvaldyti bylų srautus šalies teismuose. Nuo šiol atsiradus galimybė perduoti bylas nagrinėti teisėjams iš vienų teismo rūmų į kitus, su vienodės teisėjų darbo krūviai. Marijampolės apylinkės teisme dirba 26 teisėjai, iš jų 13 Marijampolėje. 8 teisėjai nagrinėja civilines, 5 baudžiamasis ir administracinių nusižengimų bylas. Vidutiniškai per ketvirtį vienam teisėjui tenka 125 bylos. Marijampolės apylinkės teisme per 3 šių metų mėnesius buvo išnagrinėta 3523 bylos arba 35% mažiau nei tuo pačiu laikotarpiu pernai. Civilinių bylų sumažėjo net 49%. Civilinis ginčas, jis yra valstybėje inicijuojamas dėl tam tikrų socialinių ekonominių sąlygų, taip pat visuomenė egzistuojančių ekonominių kitų santykių na, įstatyminio sureguliavimo. Tai tarkim, jeigu pas mus tvarkingai veikia ekonomika, mes neturim, žmonės turi darbą, nėra skolų, tai yra tų vadinamų komunalinių, kur pas mus bylos eina tūkstančiais, tas lėmė mažėjimą, tarkim, toks socialinis ekonominis veiksnys. Baudžiamųjų bylų kiekis regione išliko toks pats, tačiau Marijampolės savivaldybėje padidėjo 8%. Pagrindinis toksai dėmuo būtų, tai jeigu žiūrint struktūrą tų nusikaltimų, kuriuos mes nagrinėjame, tai labai daug dar išlieka didelis skaičius bylų, tai yra smurtas artimoje aplinkoje, tai yra mūsų viso šalies turbūt rykštė. Antras dalykas, vėlgi lėmė įstatymo pokytis, tai yra nuo praeitų metų sausio pirmos įsigaliojęs, tai yra vairuotojų baudžiamoje atsakomybė, kai nustatoma neblaivumas daugiau kaip 1,5 promilės vairuotojų kraujyje. Na tai šitie nusikaltimai ir
duoda tą stabilumą. Na ir toliau neramina, tai yra, kad gal tie nusikaltimai padaryti ir anksčiau, bet bylos, kadangi iki teisminis tyrimas labai sudėtingas, tai yra bylos dėl telefoninių sukčiavimų. Tikrai yra mūsų specifika teritorijos, kadangi mes savo teritorijoje turim Marijampolės pataisos namus, dabar kadangi mes apsijungime į mūsų teismo taip pat veiklos teritoriją papuola ir Kybartų pataisos namai, na ir ten tie nusikaltimai, telefoniniai sukčiavimai, nagrinėmės bylas, kurie įvykdyti 13-14 metais. Teismo pirmininko teigimu, Lietuvoje bylų nagrinėjimas vienas greičiausių Europoje, šalyje per dieną išnagrinėjama 916 bylų. Tačiau spartesniam darbui didelę reikšmę turi policijos vykdomų iki teisminių tyrimų kokybė. Lieka iki teisminiam tyrimė tam tikrų spragų. Išlieka teisme procese keliamos gynybos versijos, kurios nebuvo tirtos iki teisminiam tyrime, na, kiekvieną versiją reikia paneigti, nes kiekviena abejonė yra kaltinamo naudai, todėl kartais, kada netidirbtos visos versijos, iš tikrųjų susidurėm su tokia problema, kada reikalinga ir papildomi liudytojai, ir papildomos ekspertizės, papildomi tyrimai. Policijos reforma yra padaryta, jie pasiekė savo tikslų, tai yra greitas reagavimas, policijos skaičius ir kiti teigiami pokyčiai. Tačiau formuojant, kiek man žinoma, jie turi savo tikslą, tai yra universalų policininką, na, neretai nukenčia iki teisminio tyrimo kokybė, kadangi viskas daroma sparčiai, bet ne visada iki galo, ne visada profesionaliai. Nuo balandžio pirmosios Lietuvos keliuose leidžiame važiuoti didesniais greičiais, eksploatuoti vasarines padangas. Marijampoliečiai šiltajam sezonui ruošiasi pamažu. Nors paklausa šiomis dienomis auga, didžioji dalis vairuotojų vasarą reikalingomis automobilių prekėmis dar tik domisi. Lietuvos keliuose nuo balandžio pirmosios vasaros sezonas. Jau galima keisti žieminės padangas į vasarines, o nuo balandžio dešimtosios draudžiama eksploatuoti transporto priemonės su dygliuotomis padangomis. Marijampoliečiai savo automobilius šiltajam sezonui ruošia pamažu. Perkančių jų jau yra, tačiau dauguma padangų ir kitų vasarinių prekių dar tik dairosi. Po viskį jaučiam tą, tokių daugiau klausimų, kas susijusių su vasara automobilio priežiūro. Pagrinde padangos, kaip visą laiką, kėbulo priežiūros priemonės ir visokiausia tokia, kaip pasakyti, skyšiai, kurie būtina pasikeisti juos vasarai. Pirmiausiai žinoma, balandžio pradžioje vairuotojai dairosi į padangas. Specialistas patarė, kad norint saugiai važinėti, vasarinės padangos turėtų būti pritaikytos konkrečiam automobiliui. Ar važinėjama daug greitkelius, ar važinėjama gana didesniais greičiais, tarkim, kad greitkelius yra 130, automagistralis 130 yra greitis. Tiesiog reikia pasiklausti pardavėjų, konsultantų, kad patartų pagal padangas, pagal mašinos naudojimą, kokias parinkties. Nes visą laiką žiūrime į padangą atsijimi visą laiką kokybę savo greityje, savo savybės. Dauguma marijampoliečių anot pardavėjo ir klausia, domisi, kad nusipirkta prekė pasiteisintum. Ir bent pirkdami padangas tikrai netaupum. Padangos anot pardavėjų šiemet nebrango, vienos kaina nuo 40 eurų. Priklausomai nuo dydžio, automobilio kokiam jis skirta ir kitų savybių, padangos kaina gali siekti ir kelis šimtus eurų. Suvalkiečiai beveik niekada nesirenka pigiausių. Visą laiką vidurys. Visą laiką vidurys tikrai labai maža dalis perkasi tą patį pigiausią variantą, kad žinau, kad prie padangą tikrai nepataupysi. Be padangų žmonės jau domasi ir perka ir kitas šiltajam sezonui skirtas automobilių prekes. Jų paklausa šiomis dienomis sparčiai auga. Vasaragi mano malonumas yra su tą mašiną nusivalyti, prisižiūrėti ją kėbulą, kad blizgėtų, gražiai atrodytų tą spalvą, tai vėl pagrinde va tokie yra priedai, tiek ir ratų priežiūros, nublizginti, nuvalyti, išvalyti, kėbulo detalės nuvalyti, išvalyti, atsinaujinti žibintus, tiesiog visi tokie darbai, kuriuos galima atlikti kieme, namuose.
Vairuotojams taip pat primename, kad nuo balandžio 1 iki spalio 31 dienos lengvaisiais automobiliais automagistralėse leidžiama važiuoti ne didesniu kaip 130 km per valandą greičiu. Greitkeliuose ne didesniu kaip 110 km per valandą greičiu. Lietuvos moterų krepšinio lygos pusfinalyje skaudus Marijampolės Sūduvos pralaimėjimas. Pernai metų lygos čempionėms nepavyko apginti titulo. Pusfinalyje Sūduva nusileido Vilniaus Kibirkščiai ir dabar kovos tik dėl bronzos. Vilnietės namuose pusfinalio kovai prieėmusios Marijampolės Sūduva nukovė pernai metų čempionės rezultatu 90-78 ir serija iki dviejų pergalių laimėjo 2-0. Dabar dėl aukso Kibirkštis kovos su Kauno Hoptrans sirenomis. Sūduvai šiuose apmaudžiai pasibaigusiose varžybose daugiausiai taškų pelnė Lina Mikelevičienė 26, Stefani Gardner 22, Rita Milieškienė 12, Sidney Cook 11. Tado Stankevičiaus auklėtinės kova dėl bronzos su Klaipėdos Fortūna pradės kitą savaitę. Tauragėje vykusiame Lietuvos jaunučių vaikinų ir merginų bokso čempionate marijampoliečiai iškovojo net 10 medalių. 3 aukso medalius savose svorio kategorijose kabinosi merginos – Milena Brazaitytė, Kamilė Pukelevičiūtė ir Urtė Chmieliauskaitė. Sidabrą iškovojo Odeta Žiemytė ir Amanda Ambrazevičiūtė, bronzą – Skaistė Bajoraitė. Merginas treniruoja Kazimieras Daknys ir Viktoras Grinevičius. Šio trenerio auklėtiniams vaikinams čempionate taip pat puikiai sekėsi. Pirmasis vietas savose svorio kategorijose iškovojo broliai Pijus ir Justas Jociai bei Paulius Lopiečius. Bronzos medaliu pasipožė Augustas Riklickas. Savivaldybės viešųjų ryšių tarnyba informuoja, kad Marijampolėje jau paskirstytos nevyriausybinių organizacijų, religinių bendrijų ir menininkų 2018 metų programos lėšos. Iš viso buvo pateikta apie 100 paraiškų. Komisijai įvertinus, daugiau kaip 70 tūkstančių eurų bus išdalinta 77 savivaldybės organizacijoms, jų suplanuotoms veikloms įgyvendinti. Veiklos daugiausiai nukreiptos į jaunimo socialinių ir psichologinių problemų sprendimą, pilietinį, kultūrinį ir sportinį ugdymą, neįgaliųjų, pagyvenusių žmonių užimtumo ir savarankiškumo įgūdžių ugdymą ir bendruomenių renginių organizavimą. Policija prašo gyventojų pagalbos. Antradienio rytą kelyje Pilviškė Šakiai Jurbarka susidūrė sunkvežimis ir krovininis automobilis. Įvykio metu sužaloti pastaruoju važiavę žmonės. Iki teisminį tyrimą atliekantys Šakių rajono policijos pareigūnai prašo žmonių, mačiusių šį įvykį, susisiekti ir pasidalinti informaciją. Skambinti galima bendruoju pagalbos telefonu 112. Marijampolės kultūros centre vyko šokių kolektyvų atranka į šiemetę dainų šventę. Atrankoje varžėsi 5 tautinių šokių kolektyvai. Vieno iš jų vadovė apgailestauja, kad Marijampolėje norinčių šokti tautinius šokius mažėja. Liepos 6 dienomis Vilniuje ir Kaune vyks Lietuvos šimtmečiui skirta dainų šventė. Šokių dienos saulės ratų ritimai pasirodymams intensyviai ruošiasi Marijampolės šokėjai. Praėjusią savaitę vykusioje atrankoje dėl teisės dalyvauti šventėje varžėsi 5 kolektyvai. Tai Marijampolės kultūros centro merginų liaudiškų šokių grupė Arabeskas, pagyvenusių šokių kolektyvas Sidabra, vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Jotvingis, Petro Armino progimnazijos jaunučių liaudiškų šokių kolektyvas ir 4 meno mokyklos šokių studijos Jabonėlis grupės. Kultūros centro scenoje sukosi per 150 šokėjų. Marijampolės šokių mokytojų metodinės grupės pirmininkė apgailestauja, kad norinčių šokti tautinius šokius mažėja. Labai keista, kad mažiukų jaunučių šokėjų kiekvieni metai vis mažėja ir mokyklose jų mažėja. Ir šiemet dėja, aš tik vienintelė iš visų pagrindinių ir iš progimnazijų dėja, tik aš vienintelė su savo kolektyvu pasirodo atrankoje ir tikimės papult, aišku, šventę. Aš manau, kad nieko šitam gyvenime nelengvėja ir šokiai.
Ir šokiai tikrai nėra labai lengvi, jie yra sudėtingi. Vaikam reikia dirbti, bet mes dar turim ir kompiuterius, ir didelius norus, ir viską suderinti darosi mums vis sunkiau ir sunkiau. Mūsų kalbintos šokėjos sakė labai laukiančios pasirodymo dainų šventėje ir teigė, jog tautinis šokis joms yra labai svarbus. Laukiam iš tikrųjų ir labai sunkiai ruošiamės, labai pergyvenom. Iš tikrųjų šiek tiek ir baisu, bet kadangi mūsų grupėje labai didelis noras dalyvauti dainų šventėje, tai manau, kad viskas bus gerai. Turim pačią geriausią mokytoją, kuri mus moko ir manau, tikrai mes gerai pasirodysim ir tikrai praeisim atranką. Aš manau, kad tikras šokėjas myli apskritai šokį, nesvarbu, koks jis bebūtų. Tautiniai šokiai yra istorija Lietuvos, tai tokia pagarba tautiniai šokiai yra mums. Atrankoje kolektyvai pristatė po kelių šokius. Choreografijos teigimu šventės repertuaras gana sudėtingas. Su jaudučiu šokio mokytoja, tai nelengvas mūsų, muzikaliai nelengvas, žingsniukai keičiasi, kaip mano mokinių šokėjų mamo sako, kaip jie ten viską ir suspėja. Nu, kažkaip suspėja ir sakau, nieko lengviau nebūna, viskas tik sunkėja. Kolektyvus vertino komisija vadovaujama Lietuvos nacionalinio kultūros centro choreografijos poskyrio vadovės Živilės Adomaitinės. Didelis dėmesys buvo skiriamas tautiniam kostiumui. Deja, daugelį kolektyvų tai sunkiai išsprendžiama problema. Kas atstovaus Marijampolei Lietuvos šimtmečiui skirtoje dainų šventėje paaiškys balandžio viduryje. Viešosios bibliotekos multicentre atidaryta paroda Mano Lietuva – Lego pasaulyje. Į Marijampolę vaikų darbų nuotraukas atsiuntė įstaigos iš 20 šalies miestų. Taip pat ir vaikai, gyvenantys emigracijoje. Kviečiu pasižiūrėti. Petro Kriaučiūno viešosios bibliotekos multicentre pristatyta iki mokyklinio ugdymo įstaigų fotografijų paroda Mano Lietuva – Lego pasaulyje. Tokia idėja kilo lopšelio darželio pasaka pedagogiai. Šią temą paskatino pasirinkti tai mūsų šimtmečio minėjimas Lietuvos, taip pat Marijampolė kultūros sostinė šiais metais. O būtent su Lego tai buvo brandinta šita idėja 15 metų mano pačios kaip pedagogės. Ir turbūt mano mažieji ugdytiniai, kurie yra dabar paskatino, kad reikia čia ir dabar ją kurti. Į kvietimą kurti Lietuvą iš Lego kaladėlių atsiliepė per 30 įstaigų iš 20 šalies miestų, tarp jų ir 6 Marijampolės darželiai. Savo darbų nuotraukas parodai siuntė ir vaikai gyvenantys užsienyje. Prie įdomios idėjos prisijungė ir suaugusieji. Labai džiaugiamės, kad Lego mylėtojų klubas, atstovaujantis Europos Sąjungos šalis, kuris yra visam pasaulyje garsus, taip pat prisijungė prie mūsų su didžiausiais linkėjimais, kad mažieji kurtų ne tik vaikystėje, bet jie kurtų visą gyvenimą, kad tai būtų jų hobis, kad įtrauktų kuo daugiau Lietuvos žmonių į šį mėgstamą užsiėmimą. Parodai kurtuose darbuose Lego kaladėlių pagalba išsakytos vaikų mintys, kas jiems yra Lietuva. Pagrindinis tai buvo mano svajonių Lietuva tema. Visi kūrė kaimą. Nežinau, tai buvo pati turbūt mėgstamiausia tema, kas būtų kieme, kokius augintinius augintų. Turbūt vaikam, kas yra mieliausia ir tamiausia jų aplinkoje, tą perkelia į savo darbus. Televizijos bokštas yra kurtas, yra Gedimino pilis su didelėm istorijom, yra tada trijų kryžių kalnas kurtas, bet svarbiausia, kad vaikai kurdami kiekvieną savo istoriją, savo statinį kūrė istoriją. Jie pastatė statinį, kūrė legendą apie Lietuvą, kokią ją norėtų matyti, ką norėjo linkėti. Iš tikrųjų, vaikų širdys yra kupinos viso ko geriausia ir jie tikrai niekur, aš manau, neplanuoja išvykti. Paroda multicentre veiks visą mėnesį. Lygiai tiek multicentro Facebook'o paskyroje veiks ir virtuali šių darbų paroda. Čia galima išsirinkti savo mėgstamiausią ir už jį balsuoti. Mėnesio pabaigoje daugiausiai balsų surinkusieji bus apdovanoti. Štai tiek informacijos parengėme šiandien. Jūsų dėmesio lauksime ir rytoj. Iki pasimatymo.
Lietuva. Suskambam garsiai per miestus ir miestelius. Iki pat šimtmečio dainų šventės kvieskime prisijungti visus su daina, šokiu, apsikabinimais ir priesaika dar šimtui metų. Kad Liepos 6-ąją, kai giedosime tautišką giesmę, kiekvienas jaustume, kad mūsų pasaulyje mažiausiai 4 milijonai. Žygis vardan tos jau greitai jūsų mieste. Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus apsiniaukusi, be kritulių. Pūs pietvakarių vėjas 3 metrų per sekundę greičiu. Nakties temperatūra 8 laipsniai šilumos. Ryto diena bus giedra, kritulių nenumatoma. Vėjas vakarų, jo greitis 8 metrai per sekundę. Dienos temperatūra 9 laipsniai šilumos.